Kviečiu tiesiog pasimėgauti Adrijos Čepaitės, aktorės viešojo kalbėjimo meistrės pranešimu, žaiskime gyvenimą. Taip, Adrija? Taip. Aš irgi prieš pradedant noriu pasakyti, kad verslo aplinkoje aš balsuoju už Svedbanką ir už jūsų idėjas. Ačiū. Man tai tikrai labai daug ir Dovilė, jūsų įnašas į tai yra tikrai didelis, nors jūs labai kuklėpė tai išnekat. Aš vis dėlto esu sąžiningas žmogus, organizatoriai pasakė, kalbėk apie galę, nu tai aš apie galę. Šiuo metu, va dabar, aš gyvenu savo sėkmės istorijai. Bet ta mano sėkmės istorija iš tikrųjų yra ne apie sėkmę, o apie tai, kad aš žinau, kaip čia patekti. Ir jeigu man reikės, aš visada galiu čia ateiti. Į savo sėkmę. Bet turbūt kaip ir daugelis čia esančių, aš daugybę kartų pralošiau gyvenimui. Nieko čia ypatingo, visiems taip nutinka. Tačiau du sykius savo gyvenime aš pralošiau visiškai identiškai. Ir jeigu po pirmojo kolapso suveikė principas daugiau, stipriau, geriau, na tai antruoju atveju šitas resursas buvo jau išnaudotas ir jis tiesiog nebeveikė. Nebebuvo prasmės daugiau stengtis, daugiau mokytis, ieškoti pažįstamų draugų, nes situacija buvo kardinaliai priešinga. Aš gyvenau sėkmės istorijoje. Man labai gerai sekėsi. Kita vertus, buvo akivaizdu, kad dabar gyvenimas griūna. Tačiau nebuvo jokio įvykio. Konkrečios situacijos, į kurią buvo galima bakstelti pirštu, kurią galima buvo pataisyti ar bent jau apkaltinti kažką. Tai nebuvo liga, nebuvo išdavystė, tai net nebuvo finansinis bankrotas. Nieko konkretaus, nieko apčiuopiamo, nieko, kas man skaudėtų. Atvirkščiai, viskas buvo gerai. Netgi sakyčiau, žiauriai gerai. Bet aš atsidūriau keistoj būsenoj. Tai nebuvo jausmas, tai buvo būsena. Toks vidinis kilimas. Kuomet viena mano pusė gyvena savo sėkmingą gyvenimą, man viskas sekasi, o kita tarsi atsisloksniavusi mano pusė. Kažkokia mano dalis. Stebi visą tai, kas dabar vyksta. Ir toji stebinčioji dalis žino, kad iš tiesų dabar nieko nevyksta. Ir kad visa tai, kas vyksta, yra ne apie mane. Kad šiuo metu aš gyvenu ne savo gyvenimą. Kad aš esu žmogus, kuris kuria kontekstą aplinkiniams. Ir jeigu aš manau, kad aš gyvenu laimingą gyvenimą, tai tik dėl to, kad jie laimingi, o aš atspindžiu. Tuo tarpu viskas buvo gerai. Tai toks, na, jeigu metaforiškai kalbant, toks jausmas, jog aš išėjau iš savo kambario į koridorių ir ten kaip sapne. O staiga nebe mano koridorius. Ir aš net nežinau, kuris veda. Ir visi kambariai ne mano. Ir tiesą sakant, tokia kažkokia tarpdimensinė intersekcija. Gerai čia pasakiau. Tokia tarp niekur į niekur už nieko. Kas nors saliai, vat, suprantat, apie ką aš kalbu? Suprantat? Yra buvę. Aha, geras jausmas, ar ne? Košmaras. Jo, tai kraupus jausmas, tai iš tiesų labai šiurpi situacija. Blogiausia visame tame, kad gyvenimas vis dar sekasi, viskas dar vis gerai. Ir dar noriu priminti, čia ne depresija. Ne, nes gyvenimas gi malonus. Atsikeli ryte, faina. Visiems artimiesiams gerai, draugai, kolegos, visi viskuo patenkinti, man sekasi. Tačiau ten, vat, tame koridoriuje, nėra nei dievo, nei pragaro. Toje būsenoje nėra tokios sąvokos kaip laimė.
tenai nėra vektoriaus į sėkmę. Ten, tiesą sakant, iš vis nėra vektoriaus. Ten tokia būsena, kurioje viskas tarsi pakybė. Keistas, sukaustytas jausmas, suvokimas, kad viskas taip trapu, taip nesuvokiama. Ir iš kitos pusės tik apsidairyk, masė komplimentų. Finansai auga, šeimoj visi patenkinti, viskas gerai. Bet ten toje būsenoje yra visiškas kolapsas. Ir maža to, ten tai ne jausmas, tai žinojimas, tai suvokimas. Ir toji mano pusė, kuri šiuo metu yra stebinčioji pusė, puikiai žino, kad vienintelis gyvas elementas visoje šitoje istorijoje yra va tas vastebėtojas. O tas, kuris yra laimingas, yra visiškai miręs. Ir dar. Akivaizdu, kad ten, tame koridoriuje, toje būsenoje, nevalia būti ilgai. Tai pavojinga. Ir dar, kad reikia skubiai rasti sprendimą. Žodį, raktą, burtą, kažką, kas išvestų ir kad tikrai nėra žmogaus, kuris tai padarytų už mane. Ir kad čia nepasaka. Ir šiuo metu nepasirodys joks nykštukas ir jokia fėja. Ir nepuls mojuoti burtų lasdelėmis. Ir kad kai laikrodis išmuš, o jis išmuš, ir aš tai labai gerai žinau, tik nežinau kiek ir kada. Bet kai jis išmuš, bus viskas baigta. Šita juodoji skylė, kurioje aš dabar esu, mane įtrauks ir aš iš ten tikrai jau nebegrįšiu. Nuo tos akimirkos, kai laikrodis išmuš, bet nežinau nei kada, nei ką, kai laikrodis išmuš, aš toje skylėje ir liksiu, kitai žodžiai tariant, aš būsiu tas žmogus, kuris visados žais kitų žaidimą, kuris nuo šiol visados bus žmogus, kuriantis kontekstą kitiem. Kodėl nėra išėjimo? Kodėl reikia surasti sprendimą? Aš nežinau, tai intuityvu. Bet lygiai taip pat intuityviai ateina sprendimas. Jok, galima kitaip. Nu, vat jeigu visiškai kitaip, priešingai. Ne taip, kaip mane mokė, ne taip, kaip aiškino ir ne taip, kaip aš tikėjau. Jeigu viską atvirkščiai, jeigu apskritai išmesti tokią sąvoką kaip laimė ir sėkmė. Jeigu eiti ir pasiduoti gyvenimui. Ir nesvajoti ir nesitikėti, kad viskas bus gerai, daugiau, geriau, man. Ne, atvirkščiai. Eiti ir lošti pačiom blogiausiom kortom su tuo, ką turiu dabar. Bet lošti. Žaisti dabar. Nesustoti. Svarbiausia žaisti. Dėlioti situacijas kaip lego kaladėlės, linksmai, na, jeigu dar gali linksmai, su maksimaliu azartu, jeigu dar gali, bet žaisti. Žaisti su pačiu gyvenimu. Ne su savim, ne su situacijom, su gyvenimu. Ir tegul gyvenimas man siūlo aplinkybės, o aš jau rinksiuos ir nebūtinai pačias geriausias. Nesvarbu laimėti, nesvarbu kauti, svarbu žaisti. Kas mano žaidimo partneriai? Visi, visi jūs. Kiekvienas suaugęs. Vaikas, šuo, katė, pelė, upelis, nendrė, menulis, saulė. Aš ištisai esu apsupta savo žaidimo partneriu. Man niekada neliūdna. Ir kadangi neturiu tikslo laimėti, tai nebijau kviestis visų į komandą. O kadangi nebijau, praktiškai niekas ir neatstumė. Kai kas žaidžia tik tai sekundę. Ir tik žvilgsniu. Kai kas žodžiu, gestu. O kai kas labai rimtai jungiasi į komandą. Ypač tie, kurie praėjo savo koridorių arba vis dar ten. Kokios mano žaidimo taisyklės? Kaip visada, labai paprastos ir jos tik trys. Pirmoji. Sakyti taip. Kiekvienai ateinančiai situacijai, visoms aplinkybėms, kiekvieną šio gyvenimo akimirką. Sakyti taip. Sakyti taip sau ir savo nesėkmei,
na kaip ir sėkmiai. Sakyti taip žmonių išminčiai ir jų kvailumui. Even the death of love is food to the soul, rašo Howard Barker, vienas įdomiausių vakarų dramaturgų. Let it be dainuoja bitlai. Taip galima sakyti jie menininkai, man tai žaidimo taisyklės. Tai štai pirmoji, sakyti taip. Antroji, nieko negelbėti ir niekam nepadėti. Visi ir kiekvienas suaugęs žmogus šitoj žemėje yra įgalus žaisti žaidimą, kuriame nereikia laimėti ir visada galima pralošti. Bet svarbu gerbti savo žaidimo partnerius ir ypač mokytis iš tų, kurie žaidžia aukštesnėje lygoje. Nes visi čia esantis, visi žmonės mane supanti šitam gyvenimu žaidžia mano komandoje, nes aš žaidžiu prieš gyvenimą arba su juo. Vadinasi, jeigu mano žaidimo partneris netyčiai įmušė įvartį į mano vartus, ką jau padarysi? Taip nutinka ir didžiajam sporte. Nieko čia keista. Bet mokytis ir gerbti, suprasti ir priimti kiekvieną aplinkinį kaip savo komandos narį. Tuomet nebereikia konkuruoti, tuomet nebereikia įrodinėti. Dingsta poreikis mokyti, auklėti ir duoti daugiau, negu kas nors prašo. Tačiau čia yra momentas, kuriame mes visi staiga tampame lygus. Ir tai begalinis malonumas. Čia gyvena pagarba. Čia gyvena pasitikėjimas savo komandos nariais. Ir trečioji taisyklė, na šita šiek tiek sudėtingesnė už anas dvi. Nuolat kurti ir nuolat keisti taisyklės. Na, gyvenimas yra įgudęs žaidėjas. Ir jis žino, kad jis jau išlošė. Nes tą akimirką, kai mes gimėm, mes pralošėm šį žaidimą, žinodami, jog teks iš čia išeiti. Tačiau, kuomet mes kūrėme taisyklės ir jas keičiame, mes esame priversti, bent jau aš esu priversta, kiekvieną akimirką budriai stebėti, kuomet jos keičiasi, kur gyvenimas daro posūkį. Kiekvieną akimirką stebėti, ar tas posūkis susijęs su manim, ar su kuo nors kitu. Ir jeigu jis susijęs net su kuo nors kitu, aš turiu teisę keisti žaidimo taisyklės. Taip, tai budrumas, tai domėjimasis. Kito kelio čia tiesiog nėra, nes vis dėlto gyvenimas yra geras žaidėjas. Mūsų daug, bet gyvenimas yra patyręs. Štai tokios trys paprastos taisyklės. Sakyti taip. Kokia antroji? Nieko negelbėti ir niekam nepadėti. O trečioji? Taip, kurti ir keisti taisyklės, kiekvieną akimirką ir kiekvieną sekundę. Nikola Tesla savo knygoje My Inventions rašo, vaizduotė gimdo gyvenimą. Vaizduotė gimdo gyvenimą. Taip mus mokė įtikti, patikti, atitikti. Mus mokė, jog kai mes tapsime trafaretais ir šablonais, tada kažkur ten tarp trafareto ir šablono bus laimės akimirka. Po Vilnių tai melas. Laimė ateina tada, kai mes užspalvojam už paraštėlių. Laimė negyvena šablonuose. Deja, bet ne. Nikola Tesla savo knygoje rašo. Religijos ir filosofijos atstovai teigia, kad žmogus turi šansą tapti šiame gyvenime. Tapti Kristumi, Buda ar Zaratustra. Ašgi noriu įrodyti, sako Nikola Tesla, tai, kas yra dar labiau nepasiekiama ir įžolu. Šita visa tai yra sukurta taip, kad kiekviena gyva būtybė gimsta Kristumi, Buda ar Zaratustra. Mano žaidimas su gyvenimu neturi pabaigos. Ir jame nėra laimėtojo. Bet jame yra akimirkų, kuomet galima pasijusti Kristumi,
Budar Zaratustra. O pasijusti dar šiame gyvenime dievų yra daug. Mano žaidimas su gyvenimu tikrai ne apie mane. Ir net ne apie gyvenimą. Jis yra apie šią akimirką, kurioje visada tos aplinkybės, kuriuose nereikia pastangų būti laiminga. Užtenka būti.